Ne pilna minutė. Pirmas klausimas. Pataisyk. Let the light shine.
Tau penktos nereik.
Prabėgau, ne. We'll be right back.
We'll be right back.
užrašai, ne? O. Kaip aš ant tave? Gerai. Nu kuris pradėjant ketvirtus? Ne, ne. Penktą tiesiai iškirtau. O paskui? Paskui kirtau antrą. Nuo kryžiukų į antrą. A, jis spėjo po ciklą? Po ciklą, nu. Nespėjo. Kaip paskui? Ketvirtą iškirtą po ciklą. A, aš nespėjau.